kai mane čia atsiuntė 74 metais, tai aš irgi nelabai supratau, bet ilgai neįsijaučiau, kad čia yra jūra, čia yra marios, čia yra kopos, čia yra pušynai, čia labai įdomu. Ir pradėjau fotografuoti kopas, kurios man labai sekėsi. Vat ir po šiai dienai nepaleidžiu fotoaparato iš rankų. Žodžiu, Kuršių nerija man yra tolis, man yra sienų, man yra erdvė. Mus Kuršių neriją augino, mes Kuršių neriją vedėm, rodėm į pasaulį. Ir tas gintaras neatsitiktinai atsirado, matyt, tai yra, kaip aš vadinu, visatos misija mums duota. Tai čia ir buvo mūsų užduotis, pačioj pradžioj kelių menininkų namai, pasikviesti tikrai talentingus profesionalus, būtent profesionalus menininkus, ar juvelyrus, ar mažosios plastikos kūrėjus, ir įduoti rankas gintarą, kad jį pakeltų į tą aukštesnį meninį lygmenį. Čia buvo mūsų pačių pradžios uždavinys sau. Su Virginija mes susiglaudę darom kažkokius darbus, kurie tiktų ne tik mum, bet ir visiem kitiem, ir sakysim, ne tik vietos gyventojams, ne tik tai Lietuvos žmonėm, bet ir visam pasauliui. Gintaras yra ir Lietuvos auksas, taip toks jau lyg ir nuvalkiotas tas stereotipas, bet taip yra. Per gintarą iš tiesų mes labai gražiai prisistatom. Ir Neringa vienareikšmiškai turi savo išskirtinį simbolį gintarą. Man gintaras yra, kaip čia pasakius, gal tokios pažinties su gamta pradžia. Kuršių nerijai tik tai 7000 metų, tai gintarui 50 milijonų, nu, toks skaičius, kuris yra fantastikas kiekvienam žmogui, fantastinis. Prie šito projekto dirbam jau 4 metai. Čia projektas yra ne mum, čia projektas yra gintarui, Kuršių nerijai, parodyti, kokia ypatinga gamta, ką iš jūros išmeta, kokius stebuklus, kokie čia ypatingi žmonės gyvena. Čia yra lobiai. Lobiai, kuris kiekvienas šito lobio eksponatas, kiekvienas gabalėlis yra apčiupinėtas rankų ne vieną kartą. Aš nežinau, kiekvieną gintarėlį paėmus, jis turi savo istoriją. O čia yra, kaip mato, tūkstančiai. Tai vat kiekvienas šitą dalykėlį, tu negali pasemti rieškučiomis ir supilti kažkur. Reikia kiekvieną dalykėlį išgaudyti, ar iš kokių parodų, ar iš kokių privačių kolekcionierių, ar kokių turgaus prekeivių, ar kur nuvažiavus į pasaulį. Visur po gabalėlį visi tie lobiai sunešti yra į šitą šventyklą. Va tai ta lobių sala, kaip gal gražu būtų pasakyti, Neringoj kultūros sala, tai čia yra tokia lobių sala, kurioje žmonės gali pasisemti kažkokio tai peno, sužinoti. Tai yra visa istorija, kaip jisai gimė, kaip jisai keliavo, kokių formų jisai yra, kaip jisai susidarė, kur tie sakai buvo medžio viduje, kaip jie vėliau sukietėjo, visi procesai, spalvos jo. Tai vat visa tai surinkti, sukaupti ir sudėti į vieną vietą, tai vat iš tikrųjų tai yra lobynas, kurį mes dovanosime žmonėms.